Mano vardas Natalija, kol kas dar Bunkė. Aš Goda, kol kas dar Alieva. Ką? Ne. Dar nieko nėra. Okei. Dabar aš bijau labiau tavęs, negu kas ten yra. Viskas. Tu pirmiausia kišti stogų ranką ir paskui žiūrėk, kaip ten kas. Eik. Tik ta prasme, wow. Tu kas yra? Aš pamačiau. Nesakykit. Atsiprašau. Aš keikiausi, atsiprašau. Aš taip daugiau nekišiu rankas. Ta prasme. Tai blogiau už vorą? Klausiu, ar tai yra blogiau už vorą? Taip? Ne. Tai ko pati nekišiu rankos? Nes man, aš šiaip, net man vaizdas yra baisus šitų gyvūnų. Tarakonas? Ne. Žiūrkė? Nu, o, žiūrkė, aš. Čia va, čia. Kas ten jis buvo? Kas? Žinau. Nu, kas gali būt? Žiūrėk. Neimk. Čia žinai, kur neseniai dėjau Instagramą nuotrauką. Varnė? Nuotrauką, kur trys. Gyvatė. Gyvatė. Taip. Gyvatė. Normaliai ir jinai gyvatė ima, aš tai fobiškai, aš labai bijau gyvačių. Gyvatė, va, paliečiau gyvatė. Gerai, merginos susikalbėjus. Bet tai, eiktus, aš būčiau numirus, jeigu aš būčiau pamačiusi, kad, ta prasme, jeigu būčiau palietus ir supratus, kad tai yra gyvatė, aš būčiau numirus realiai čia. Aš prisiekiu, aš taip suprakaitavau. Aš irgi šlapia visą esu. Ir gali taip iškart paimk, va, imk ir paimk. Kaip nejauku yra kišt ranką. Nu, aš nežinau, kažkokį įstą labai. Nu, normali. O, visai fainas. O, aha, kažkaip švelnus. Kartaisi. Tu mane apgavai. Va, nu ieška. Šlapia. Šlapia varlė kokia. Tu aš neten lečiu. Arba plaižia mane. Cacą, lelė. Ką daro? Nieko. Kas? Nežinau, kažkas tai... O šlapia? Šlapia, jo. Fū tada. Bet... Varlė? Ne, čia kažkoks gyvūnas su plaukais ar kas yra. Kas yra? Nieko nėra. Pasirodo, aš visai drasi iš tikrųjų. Tu drasi labai, žinok. Tu labai drasi esi. Aš kaip vadovas, taip vadovo poziciją ir atlieku. Natalija. Jėzus Marija. Kas ten yra? Pasakyk man, kas ten yra. O, kažkoks kaip driežas. Aš taip įsivaizduoju, ar ne? Temk jį čia. Kiš, va, kiš. Temk jį čia, va, dabar imk ir padėk, va, padėk, čia, va, ir pažiūrim. O, tai va, imam ir pažiūrim. Pažiūrim. Jėzus. Davai, nešk jį čia, jis negyvas, nešk jį čia. Nu, aš tau nešu jau jį. Davai, nešam, nešam. Kur jisai? Dingo, galėjo jisai išeiti. Nešk jį čia. Imk už uodegos ir imk čia. Nieko gal visai. Kas? Malonus. Švelnus. Natalija. Natalija, nežiūrėk. Nesimato, ne. O, tai ačiū Dievui, kišk ranką. Nenoriu aš kišt ranką. Visai malonus. Nu, palauk. Kur tavo ranka? Palauk čia. Čia žemyn nuleisk ranką. Dabar žemyn? Čia mano nagas. Tavo nagas, taip. O kur žemyn? Va žemyn, va čia, va ties to, va aš jį laikau. Čia pyragėlio gabaliukas. Imk, aš su nagu iš apačio, žiūrėk, aš jį laikau va čia va, kišk už rankos, su nagais pakeliam jį. Va, šiuo gulkutė, šiuo dengt tavęs, tu imk mane. Tai link tavęs pastuvėl. Fū.
Čia maisto. Pasiemam bananą tai ir pasiemam ir padedam. Ir ojum. Viskas, daugiau nežaisim. Viskas. Čia buvo